Sveiki visi, mano vardas yra Vytautas ir aš būsiu jūsų sekančios temos kuratorius, jūsų mokslo padėjėjas. Mūsų tema yra, ar nori auklės visam gyvenimui. Ši tema yra apie valdžios institucijų intervenciją į rinką. Iš esmės šios temos eigoje mes nagrinėsime, kokios būna intervencijų priežastys, kokios būna pačios intervencijos, taip pat apie neigiamas ir teigiamas valdžios intervencijos arba kišimosi į rinką pasekmes. Šios temos užduotis bus jums pasidomėti įvairių valdžios intervencijų priežastimis ir neigiamomis bei teigiamomis pasekmėmis. Iš tikrųjų pasiūlysiu jums 4 iš šių intervencijų. Tai būtų bedarbio pašalpa, minimali mėnesinė alga, nemokamas aukštasis mokslas bei privalomas licencijavimas. Jums reiks pasirinkti bent 2 iš šių valdžios intervencijų ir aprašyti mano siūlomus dalykus. Visą užduoties aprašymą dar rasite internetinėje puslapyje mūsų ekonomika aktyviai. Taip pat iš tiesų raginu jūs daugiau paskaityti ne tik tai tą mūsų pagrindinį siūlomą tekstą, bet ir tuos informacijos šaltinius, literatūros šaltinius, kurie yra po tekstu. Man atrodo, kad ten yra tikrai vertos dėmesio informacijos. Ir mūsų diskusijų metu bandysiu jūsų klausti, ar paskaitėte, kokių galbūt naujų argumentų arba naujų minčių radote. Taigi, iš tikrųjų, džiaugiuosi galėdamas dalyvauti šiuose kursuose su jumis, būti jų šios temos vadovu ir tikiuosi turėsime įdomių diskusijų mūsų diskusijų forumuose. Taip pat, jeigu turite bet kada kokių nors pasiūlymų arba klausimų, visą laiką atviras jiems bet kurio paros metu. Taigi, ačiū jums ir iki pasimatymų.